Werner Arber es miembro del Comité Científico para el Mokslas ir tikėjimas žmogiškame pažinime vienas kitą papildo. Tai buvo profesoriaus Werner Arber 1978 Nobelio premijos laureato medicinoje, Popiežiškosios mokslo akademijos pirmininko, pirmojo protestanto šiose pareigose, pranešimo viskupų sinodės esminis akcentas. Mokslas leidžia kurti naujas technologijas, kurios gerina gyvenimą ir žmogaus aplinką, įtakodamos ateitį. Šioje perspektyvoje bažnyčia, pilietinė visuomenė, politika ir ekonomika turėtų kartu prisimti atsakomybę dėl ateities, ilgalaikės ir palankios visai žmonijai. Šiam tikslui pasiekti reikia, kad modernios visuomenės gerbtų taisyklės, lengviau priimamas, jei įsišaknyjusios religinėme tikėjime.